jamsų pagrindinis vaikui. Tegul žvelgia tavo šviesios akys ten, kur tėviškė namai gimti. Taip, kad jos mielas, mielas veidas amžiams tau išliktų atminti. O tada gali kur norėti, plaukyti jo run po visų kampus. Niekad kintai žemė nepražusi, jis skylų kaip talismanas bus. Savo vaikiško ausim klausykis, žodžiai motinos visi šventi. Te šitie garsiai minkšti ir švelnus, tartum varpas miega tau širdin. O po to atverk ausis kaip vyras, svetimims po balsam plačiau laisviau. Motinos kalba tau bus aštriausias kardas. Blogio mazga keturtis, kertantis pusiau.